tęsiame temą ir studijoje viešė LRT mažosios studijos bendradarbis Giedrius Tamaševičius. Labą dieną. Labą dieną. Tai, ponė Tamaševičiu, gal labai ir nepabėga nuo tų dviejų popiežių klausimo. Bus matyti, kaip ateityje tai bus reguliuojama, bet apskritai iš šono stebintiem tiesiog ar tikintiesiam, ar na, eiliniam pasauliečiam galėjo atrodyti keista ta situacija. Beveik 10 metų yra ir pareigas einantis, ir emeritas, o pačiai bažnyčiai, kunigam, arkivyskupam, kardinolam, ar tai na, keista irgi situacija? Ir kaip tai veikia bažnyčia ir jos mokymus? Vienas dalykas, manau, kad tai, kad prabėgo beveik 10 metų ir per tokį laiką, manau, kad visi spėjo apsiprasti. Žinoma, iš pradžių buvo šokas, netikėtumas, kaip bus ir dėl to buvo ir to tokio tam tikro irzulio kai kuriuose šalyse ar sluoksniuose. Kaip čia dabar popiežius Benediktas pasakė, kad laikysis tylos, o jis žiūrėk kažkur kažką pakomentavo. O jis žiūrėk pasakė, parengė pokalbių knygą su savim. Bet kita vertus, čia, kas aiškiai buvo labai justi ir buvo duotas geras pavyzdys, tai yra bendradarbiavimas. Popiežiaus Pranciškaus ir popiežiaus emerito. Ir tas nuolatinis jų toks solidarumo pabrėžimas. Vienam kito paramos išreiškimas. Daugeliu simbolinių gestų. Tai tas, man atrodo, suteikia tą pagrindą, kad nėra čia įtampos. Nors ir bandyta išvelgti vienai par kitai, bet visa kuo iki pat šios dienos laidotuvių tas buvo paliudyta. Jų bendrystė ir popiežiaus Pranciškaus dėkingumas savo pirmtakui tiek jau šviesios atminties popiežiaus Benedikto irgi palaikymas ir parama visiems Pranciškaus darbams, taip pat ir tiems, kuriuos jis jam perdavė, pavedė pratesti ir vykdyti. Ir per tuos na, beveik dešimtmetį pasaulis ir tikintieji na, irgi gyveno toje situacijoje, kai gali tarsi lyginti ir prisiminti, koks buvo Benediktas XVI, kai buvo popiežius ir jau popiežius emeritas. Ir žinom, kad buvo na, uždaresnis, ramesnis, labiau į mokslą ir knygas linkęs, nelabai mėgęs išeiti galbūt į žmonės. Popiežius Pranciškus yra kitoks, jis linkęs į tą kontaktą, linkęs bendrauti ir pasisakyti ir pasauliui svarbiais klausimais. Koks šiais laikais, šių laikų visuomeniai, ne tik tikintiesiems, galbūt ir netikintiesiems, tas popiežius patrauklesnis? Kokio reikia, kad jis pritrauktų žmonės? Mes labai sunku atsakyti tą klausimą, tik gal vieną iš atsakymų galėtume surasti pažvelgę į tą naujausią istoriją. Ir kiekvieną kartą naujo popiežiaus išrinkimas jis patraukia, ypatingai patraukia ir labai plačiai patraukia. Kita vertus, mes matome, galėjome dabar pajusti net per tą jau šito 21 amžiaus istoriją turėjome 3 popiežius. Ir be abejo yra karta žmonių, kurio dar iki šiol jiems gyvas Jono Pauliaus antrojo atminimas, ta jo charizma. Kitiems itin buvo brangus ir tikrai, manau, nemažą dalį žmonių atvedė į bažnyčią, į tikėjimą Benedikto XVI, Jozefo Ratzingerio, kaip profesoriaus, teologo, to santūraus, ramaus žmogaus asmenybė, jo veikla, jo žodis visų pirma. Ir tikrai didelis tas poveikis ir dabar tas yra pripažįstama ir vertinama, o popiežius Pranciškus vėl nustebino, vėl naujas dalykas, tuo artimumu, tuo išėjimu žmonės, nepaisant jo garbaus amžiaus, tuo tiesiog tobulų tinkamumu šiems laikams visoms socialinės komunikacijos priemonėms. Taigi turime popiežių Pranciškų, kuris jau beveik 10 metų, šiais metais sukas 10 metų, kiek ta popiežystė tęsis, sužinosime, o kas laukia ateityje, nebejotinai vėl staigmenos. Ir tas, ką liudija ir apskritai, jeigu žvelgtume tą 20 amžiaus antrosios pusės istoriją, popiežių kaitą, tai mes matytumėm, kad atrodo netgi paneigiant tam tikras prognozes,
kiekvieno popiežiaus naujo ateimas, jis atneša kažką naujo ir regis būtent to, ko reikia šiems laikams labiausiai. Ir žvelgiant į tą atsisveikinimą su popiežiu emeritu, dabar skaičiuojama, kad buvo šimtais tūkstančių žmonių atėję atsisveikinti, prisimenom popiežiaus Jono Pauliaus antrojo, tai kalbėjome apie milijonus. Žinoma, statusas kitas, ne pareigas ėjęs, o visgi popiežius emeritas, galbūt kitos aplinkybės. Ar galėtume sakyti, kad lyginant milijonai ir šimtai tūkstančių, tai yra ir tam tikra žinutė bažnyčiai apskritai apie tai, kiek bažnyčia berūpi žmonėm ir kad ji turėtų ieškoti tų kelių? Šitas rūpestis visą laiką išlieka ir kiekvienas popiežius, bet kaip pat ir kiekvienas bažnyčios narys jaučia tą atsakomybę, kaip aš gyvenu, ar iš tikrųjų tas mano gyvenimas, liudijimas, jisai yra patikimas, ar jisai prakalbinantis žmonės, patraukiantis. Bet kitas dalykas, be abejo, kaip ir buvo paminėta ir kaip jūs paminėjot, sunku lyginti, sakyti vis dėlto 10 metų, aš sakyčiau kitaip. Net ir po 10 metų buvimo jau atsitraukus, net ir su visa ta žiniasklaidoje nuolat sugražinama kritika jo atžvelgiu. Ir nepaisant to yra šitoks dėmesys ir nepaisant to tiek daug žmonių atėjo su juo atsisveikinti, tiek daug pasaulio žiniasklaidos dėmesio sulaukė, ko irgi galima būtų sakyti, vis dėlto nėra valdantis popiežius. Bet vis dėlto prisiminta, aišku, daug tos įprastos tų kritinių dalykų buvo paminėta, bet ir prisiminta tai, kuo šitas žmogus reikšmingas ne tik pačiai katalikų bažnyčiai, bet ir pasaulio mastu kaip mąstytojas ir su savo išliekamąja verte. Ačiū labai, kad atvykote į studiją apie popiežiaus emerito Benedikto XVI laidotuvės ir apskritai popiežiaus svarbą visuomenėje. Kalbėjome su LRT mažosios studijos bendradarbiu Giedriumi Tamoševičiumi.